verslo klubo žaidimas gali pasakyti, ką reiškia priimti jūsų sprendimą prie tam tikro ekonomikos dėsnio, kokia padaro įtaką jūsų verslo galutiniam rezultatui. Kai nusprendžiate mažinti reklamos sąrašą, kokia tai padarys įtaką prie tam tikro ekonomikos dėsnio. Tai yra, kai mažėjant ekonomikai darote vienus sprendimus, kylant ekonomikai darote kitus sprendimus ir kaip tie sprendimai įtakoja galutinius įmonės rezultatus.